Sveiki, mėly naujienų portalo TV3 LT žiūrovai ir skaitytojai. Šiandien studijoje su jumis sveikinuosi aš, Justė, ir naują savo dainą aš esu vėliava pristatantis dainininkas Vidas Bareikis. Ši Vido daina yra skirta Tokijo vasaros olimpinėse žaidynėse dalyvausiantiems sportininkams, o beje olimpinės žaidynės transliuos visa TV3 žiniasklaidos grupė skirtingose platformose jūsų patogumui. Taigi, sveiki, Vidai! Labas! Taip, tai tikriausiai kiekviena premjera yra ypatinga ir kelianti jaudulį, bet kaip suprantu, ši daina jums yra netgi ypatingos reikšmės. Tai kodėlgi? Na, jinai gal tokia prie atsakingesnių dainų, dėl to, kad dainą pasiūlė sukurti Lietuvos tautinis olimpinis komitetas. Na, ir tas pasiūlymas atkeliavo gana seniai, 2019 spalio mėnesį. Ir tada pirmiausia labai apsidžiaugiau, po to pradėjau, aišku, jausti atsakomybę, kaipgi čia reikės susitvarkyti. Bet pabandžiau, sukūriau tą dainą, kaip ir viskas buvo tvarko ir staiga, bam, 2020-ieji, kovas, karantinas, atsišaukė olimpinės žaidynės ir galvoju, na, kaip gaila, tokia proga prarasta. Bet kažkaip apsitarėm su Lietuvos tautinio olimpiniu komitetu, kad reiktų visgi ją pasaugoti, įšaldyti, arba kaip šiandien Daina Gudzinevičiūtė sakė, pabrandinti tų pusantrų metų. Ir dabar galiausiai, kai gavom jau patvirtinimą, kad olimpinės žaidynės vyks, šitas kūrinys išvydo dienos šviesą. Ir aš dėl to labai džiaugiuosi, kad turėjom šito laiko ir pabaigti jį muzikaliai, ir pabaigti labai klipą, ties kurio daug dirbom. Žodžiu, tai yra tikrai iki šiol mano didžiausias muzikinis projektas. Kaip tik jį dabar kartu su mūsų žiūrovais jūs ir kviečiame dar kartą pamatyti. Aš vėliava geltona, žalia, raudona. Geltona auksas saulė, o žalia žolė. Raudona mano viduje užvyręs kraujas. Ir mano akys pasiryžę nugalėti. Esu aš vėliava geltona, žalia, raudona. Geltonos tavo kasos, o žali tai ežerai. Raudoni vakarai, kai gera buvo dviese. Dabar aš vėl kovoju, bet grįšiu būtinai. Tarsi du kartų pagavim vėliavas aukštai. Šitų trijų spalvų, kurios taip tinka prie veidų. Pagavim vėliavas aukštai virš visų galvų ir pamojuokim paprastai. Tarsi du kartų pagavim vėliavas aukštai. Šitų trijų spalvų, kurios taip tinka prie veidų. Aš esu vėliava geltona, žalia ir raudona. Aš esu vėliava geltona, žalia ir raudona. Aš esu vėliava geltona, žalia ir raudona. Trys spalvos mano širdyje. Aš esu vėliava geltona, žalia ir raudona. Aš esu vėliava geltona, žalia ir raudona. Aš esu vėliava geltona, žalia ir raudona. Trys spalvos mano širdyje. Esu aš vėliava geltona, žalia, raudona. Šiandien aš pirmas, o kiti lai pakentės. Per daug jėgų ir laiko buvo paukota, kad likčiau čempionas, tik tai iš dalies. Aš esu vėliava geltona, žalia ir raudona. Aš esu vėliava geltona, žalia ir raudona. Aš esu vėliava geltona, žalia ir raudona. Trys spalvos mano širdyje. Geltona, žalia ir raudona. Aš esu vėliava geltona, žalia ir raudona. Trys
esu iš tikrųjų girdėjusi, kad kuriems dažnai kūriniai, kuriuos, tarkime, jie sukūrė prieš metus ar daugiau, po kurio laiko nebepatinka. Atrodo, kad su šitu kūriniu kuo toliau, tuo tik tais labiau ir jums pačiam jisai patinka. Na, aš irgi esu prie tų žmonių, kur sukūriu ir noriu eiti toliau, niekad negyvenu kažkokiais atsiminimais ar panašiai, bet ir nepeikiu tų savo dainų, tiesiog jau gimė, tai gimė. Bet va, svarbiausia, ar jums patinka? Va dabar tavęs paklausiu, ar patiko? Tikrai taip, dar su kolega ką tik apsitarėm, kad dar kaip smagu matyti tuos visus kadrus, tuos laimėtojus, kad toks pasididžiavimas iš karto. Tai kaip tik ir noriu paklausti, o ką, tikriausiai šita daina jau tikrai ne kartą šią vasarą skambės ir olimpinėme kontekste, tai tiesiog ką kaip atlikėjų tai reiškia, kad tokia daina ir olimpinis kontekstas, sportininkai mūsų šalies geriausi? Man, kaip jau ir pradžioje minėjau, tai yra didelė atsakomybė, nes daugelis sportininkų teko laimę ir pažinti. Pernai tiesiog dalyvau tokiam projekte, kur su jais kartu sportuodavom, su kai kuriais olimpiniais kandidatais, su kai kuriais olimpiečiais. Ir jie, žinokit, turi tokį šokį bendrą vardiklį visi, yra be galo įkvepiantis, be galo motivuoti ir tikslingi žmonės, dėl to greičiausiai ir siekia ir pasiekia tų savo aukščiausių tikslų, bet iš kitos pusės yra tokie žmonės, kurie yra visiškai stovintis ant žemės, paprasti, su kuriais tu gali rasti lengvai bendrą kalbą. Na, aš tiesiog esu sužavėtas visos L-team mūsų rinktinės ir tiek ir kandidatų, kurie dar pretenduoja į ją. Ir linkiu didžiausios sėkmės ir jeigu savo pozityvumu tu gali kažkiek prisidėti, daina, galbūt kiek įkvėpti ir žiūrovus, kartu skanduosim. Iš tikrųjų labai laukiu gyvų koncertų, kai jau tą priedainį dainuosim visi kartu. Aš esu vėliava, geltona, žalia ir raudona. Tai va čia jau didžiausias mano lūkestis. Jei neklistu prie dainos, prisijungia ir Vytauto Kernagio artimieji. Ar tai tiesa, kaip pavyko juos įkalbinti? Taip, čia buvo toks kuriozas. Pakankamai sunku buvo įrašinėti šitą kūrinį karantino metu, dėl to, kad vyravo ribojimai ir mes laikydamės visų taisyklių rinkomės labai mažom grupėm ir turėjom surašyti tą visą chorą skambantį kūrinyje. Ir aš Facebook'e paskelbiau tiesiog tokio kaip viešą atranką, kad kažkas gal norėtų vat, būtent tom skanduotėm prisidėti. Ten nereikia nei labai dainuoti, nei ką, bet tiesiog kas norėtų. Na ir juokais Vytautas Kernagis jaunesnysis, jisai man parašė. Na tai tada jau aš prisidėsiu, tada jos esė dar parašė. Dar keletas tokių intriguojančių žmonių, bet jie panoro išlikti paslaptyje, gal kažkada istorija ir atskleis, kas tai buvo. Ir jie taip kaip ir papokštavo, nes mes esam su jais darbavęsi prie kelių projektų, tai kaip ir esam bičiuliai. Ir aš tada pradėjau galvoti, kada dar kokioj dainoj tu turėsi progą ištemti ir įtraukti žmonės, kurie visiškai galbūt nei dainuoja, nei planavo čia būtų, tik juokavo. Aš jiems parašiau, sakau, na tai laukiu tada poryt studijai. Jie, aišku, pradžioje dar šiek tiek laužėsi, bet galiausiai susitikom, įdainavom ir po to iš visų mąsčiau tokį dalyką, kad tokioj dainoj, tokioj tautiškoj dainoj turėti bent lašelį Vytauto Kernagio DNR, tai čia yra jau didžiausia dovana. Ir kai per amžinatilsį maestro vaikus tas balsas ir toliau skamba, tai čia man yra didžiausia dovana, nes tai yra tikrai man didelis pavyzdys, autoritetas ir žmogus, kurio gyvenimo kelią aš seku ir gerbiu. Vaizdo klipas ypatingas ir tuo, kad čia mes matome ne tik sportininkus, bet ir jų sporto vietas. Tai pavyzdžiui, kaip suprantu, vaizdo klipas buvo filmuotas ir Vingio parke, naktį, aikšteliai. Tai kaip sekėsi tas filmavimas naktį? Ar nebaugu, ar koks jausmas? Baugu tikrai nebuvo, buvo labiau smagu, nes didelis ačiū klipo choreografui Pauliui Šinkūnui ir visai nuostabiai jo šokėjų komandai, kurie tiesiog be jokių kaprizų viską darė, ką reikėjo. Mes ten ir turėjom su lietum kovoti, nes dar tai nebuvo mūsų tropiniai laikai. Tą klipą anksčiau nufilmavom negu šią vasarą ir naktį buvo lietus, bet vėlgi, kaip dažnai tokiam aplinkybėm pasitaiko, tai kažkaip mums dievulis padėjo ir darėm darbus, kuriuos galėjom padaryti per lietų, tada staiga kokią pirmą nakties viskas tapo giedra ir pabuvo kokias 2-3 valandas iki 3-4 ryto,
kol galiausiai nusifilmavom dalykus, kuriuos tiesiog ten buvo instrumentai, baltas fortepionas, be galo brangus ir negalėjom to filmuoti per lietų ir patys šokėjai negalėtų būti. Ir mum padėjo visos aplinkybės įveikti visas tas stichijas ir tikrai labai džiaugiuosi tais vaizdais. Klipas profesionalus, labiausiai džiaugiuosi, kad olimpiečius pavyko įkalbinti, sudalyvauti šiame klipe, nes jiem tai yra sunkus metas, jau dabar kiekviena akimirka suskaičiuota pasirengimas olimpinėms žaidynėms ir jie yra klipe, o galiausiai per didelius vargus ir gavome tuos archyvinius kadrus, kurie priklauso tarptautiniam olimpiniam komitetui, bet kaip tokia proga, visgi jie buvo mum padovanoti, tai na, tiesiog aš labai, labai džiaugiuosi, labai mėgau jos visų šito procesu. Gal žinote bent apytiksliai, kiek olimpiečių nusifilmavo jūsų vaizdo klipe? Na, iki 10 žmonių buvo, nes irgi olimpinis komitetas norėjo na, kažkaip išlaikyti tokią lygybę, nes, žinot, vieną galbūt kviečia, tai tada kyla klausimų, kodėl kitą nekviečia, tada ar visus, ar padaryti vieną kažkokiu herojum, bet gal tada jam per didelę atsakomybę, kad tapti kaip tokiu iš vis vėliavnešiu, dėl to buvo toksai rastas aukso viduriukas ir manau, su dideliu pasididžiavimu galima sakyti, kad čia yra tie tokie ryškiausi veidai, iš kurių tikrai daug tikimasi, bet kurių stiprus pečiai tikrai nebijo tos atsakomybės. Gal jau turėjote progą pasikalbėti su tais sportininkais, ką jiems ši daina reiškia, kai jie puikiai supranta, kad tai yra daina skirta būtent jų palaikymui? Na, su keletu sportininku šnekėjom, netgi kažkam buvau siuntęs dar pirminę versiją, tai sakė labai faina ir turėjau dabar tokį kuriozą, neseniai buvau karate sporto stovykloje ir prieš pat egzaminą parodžiau treneriams, dar ne viešai tą dainą, tiesiog jiems. Tai jie taip sako, na, mes paprastai žiūrim, šurpuliukai eina, reiškia viskas tvarkoja, tai vat, jiem tie šurpuliukai ėjo. Šiandien pagalvojau, kad sportininkai ir atlikėjai vis dėlto yra kažkuo panašus ir visiems tas reikia to minios palaikymo ir tikriausiai jisai yra be galo svarbus. Ar tiesa, Vidai, ar tikrai reikia ir tiems to didelio palaikymo atsako iš fanų gerbėjų? Na, čia gal jau nuo asmenybės priklauso. Vieniem labiau reikia, kiti, na, kaip iš viso orientuojas prieš tą tokį, kad prieš kitus kažką daryti. Kiti, aš žinau, tikrai tokių tiek atlikėjų, tiek sportininkų, kurie yra pakankamai dideli intravertai ir jie kovoja galbūt prieš save patį, bando save įveikti, visada save patobulinti ir jiem nebūtina ta auditorijos kažkoks patvirtinimas ar įvertinimas. Bet aš pasakyčiau, kad atlikėjai ir sportininkai panašus ir kitų aspektų, nes tai kiekvienas išėjimas prie žiūrovo yra tam tikros varžybos, kai tu rungiesi, bandai veikti ir po koncerto gali pasakyti, ar šį vakar laimėjai ar nelaimėjai. Tai lygiai taip pat ir sportininkai. Ir pakankamai, manau, randa bendrą kalbą muzikantai su sportininkais visais laikais, visose kartuose. Vidai, jūs ir pats esat nebejingas sportui, čia jau tikrai žino visi, tai sakykit, galbūt ir pats nieko, bet nepraleidžia tų olimpinių žaidynių ir atidžiai jas stebite. Joriu, čia nuo vaikystės yra mano viena didžiausių metų švenčių ir visi didžiausi ir iškiausi atsiminimai susiję su Sidnėjum, su Atėnais, su ta pačia Atlanta, kai dar buvau visai mažas 10 metais, bet jau labai sirgau ir už krepšinio rinktinę ir dar legendiniai visi krepšininkai. Ir dabar, kai pagalvoju, kad va taip gyvenimas susiklostė, kad pats galiu būti pakankamai arti viso šito įvykio, olimpinių žaidynių, savo šalies atstovų, jam linkėti sėkmės, tai nu, tiesiog džiaugiuosi ir labai dėkoju likimui, kad čia esu. Vidai, tai sakykit, kokią sporto šaką jums stebėti įdomiausia? Matau, esat pasipuošęs Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės marškinėliais. Ar čia yra naujieji marškinėliai? Čia yra naujieji marškinėliai ir vakar man sakė, kad aš esu 6-asis žaidėjas, netgi pavardę. Taip. Netgi turiu pavardę ir esam 6-asis žaidėjas, tai yra žiūrovai, kurie palaikys dabar ir atrankose. Na, labai reikia Lietuvos rinktiniai palaikymo. Man pačiam
Būtų įdomiausia stebėti karate kyokušin varžybas, kurios, kiek žinau, pretenduoja į olimpinės žaidynes ir aš labai sergu dėl to, kad Lietuva šioje sporto šakoje pasauliniam kontekste yra pakankamai aukštai ir manau, tai būtų didelė paspirtis ir visai mūsų olimpiniai komandai, jeigu taip atsitiktų. O iš tų sporto šakų, kurios jau dabar yra, tai lengvoji atletika, man aš labai daug, žinot, mėgstu sportą, tai mėgstu viską žiūrėti, o ypač kai saviškiai, tai sergi už kiekvieną saviškį ir gali atrasti tas pats stendinis šaudimas. Pernai metais teko tiek jį išbandyti, tiek su Lietuvos sportininkai susipažinti, tai yra fantastiškai azartiškas sportas, ar šaudimas iš lanko, ar plaukimas, ar lengvoji atletika, tai ką įsijungsi, kai yra toks lygis kaip olimpinės žaidynės, tai tenai negali būti prastų varžybų. O pagal savo filosofiją, kuris sportas artimiausias, karatė vis dėlto jums ar kitas? Nu, čia gerai paklausai, pagal filosofiją. Gal ne karatė sakyčiau, kažkaip karatė, nu, karatė man patinka labai toksai labai verčiantis kovoti su savim sportas, bet krepšinis gal koksai, nes man patinka ir komandinis žaidimas. Kažkaip atrodo labai stipru yra, kai nekovoji vien tik dėl savęs, bet gali kovoti dėl savo komandžioko. Tai kokiu vis dėlto Lietuvos sportininku žavitės labiausiai tada? Ar galėtumėte išskirti vieną? Ar čia būtų per sunki užduotis? Aš žaviuosi Rūta Meilutytė labai, nes taip likimas susiklostė, kad jinai ne tik tai buvo ir yra fantastiška sportininkė, bet jinai yra ir fantastiškas žmogus, kuris nepabijojo kalbėti apie savo problemas, kurias turėjo, apie visą tą ir kitą pusę. O čia jau, man atrodo, yra labai stiprios asmenybės ženklas, tai man didelė garbė visada su Rūta susitikti ir nuo pat to jos pirmojo tokio paaugliško iššokimo į tą rampo šviesą iki pat viso to labai banguoto kelio, jinai yra verta didžiausios pagarbos ir didelė pagarba jai. Na ir kaip pats užsiminėt, dabar pas mus yra tikrai tropiniai karščiai, bet žinau, kad jūsų sportui niekas nesustabdo. Buvo žiema, maudėtės lediniam vandenį, visa kita. Tai ar sportuojat, kai yra taip karšta? Ir jeigu taip, tai ką sportuojat? Žinok, tokiu karščiu tai sportuoju, bet ieškau rūsio, kuriame būtų bent jau kažkaip iki 25 laipsnių. Nes čia juokas juokais, bet tokiu oru sportuot laukė, tai yra absoliutus kūno alinimas ir čia kažkokie krosų bėgiojimai ar dar, tai ne tai, kad nepadės, bet gali gal kartais ir pakenkti. Tai mankštinuosi, kaip visą laiką aš iš tikrųjų sportuoju, jeigu ne kiekvieną, tai bent kas antrą dieną. Bet dabar ieškai kažkokios vėsesnės vietos. Vidai, visai netrukus įvyks ir jūsų koncertas šeštadienį, kai atliksite ir šią dainą, bet buvot pasakęs tokią frazę, kad lipate į sceną po 8 mėnesių pertraukos ir kas iš esmės kaip sportininkams reikėjo atgauti tą savo fizinę gerą formą, taip ir jums savotiškai ją reikia atgauti. Ar tiesa? Tai yra visiška tiesa, nes pirmieji pasirodymai mes čia buvom ne per seniausiai studijoje susitikę su 8 kambario vaikinais, tai jie irgi dalinos įspūdžiais iš kelių pasirodymų, kur sako, tu išeini kaip mediniam kojom, liežuvis pinasi, laba diena, kaip čia. Na, tikrai, ta forma yra įgyjama tik tai per koncertus, tu gali repetuoti, mes irgi su grupė dabar ruošiamės 26 dienos olimpinės dienos koncertui, ruošim tos kūrinius, bet aš žinau, kad kai susitiksim gyvai su publika, kai tų žmonių bus daug, tai bus kaip miesto didelė šventė, ten bus visai kas kita. Tai yra lygiai taip pat kaip varžybos, kaip treniruotės ir varžybos. Tai varžybų metu įsijungia visai kitas azartas, kitas adrenalinas, kita energija. Ir ten jau reikia rodyti viską, ką turi. Tai dėl to labai laukiu vasaros koncertų, kad vėl įsivažiuoti į tą ritmą, vėl grįžti prie tokio įprastinio, gana intensyvaus koncertinio ritmo.
Ir viskas bus gerai, aš manau, kad taip viskas ir bus. Visą šią savaitę vyksta įvairūs olimpiniai renginiai ir jūsų koncertas ir vainikuos tą dieną. Tai sakykit, gal ir jūs jau kažką nusižiūrėjot, kur visai gal norėtumėt save išbandyti? Aš vakar kaip tik apsilankiau visame, na, Facebook'o puslapyje, LTM ir LTOKO, tai tas tinklelis man tiesiog padarė milžinišką įspūdį, nes ten yra, nu, ką tik nori tu tenai rasi. Tai aš labiausiai jaučiu keliausiu tiesiog per įvairias sporto šakas, bet kad susitikt su bičiuliais sportininkais. Nežinau, kad tenai bus ir olimpiečių, ir olimpinių kandidatų, tikrai aukšto meistriškumo sportininkų, kurie ir supažindins su tom sporto šakom, kurie galbūt ir kartu sportuos, su kai kuriais kažkas galės su jais nusifotografuoti, tai man atrodo, kad tai yra didžiausia vertybė dar sutikti tuos žmonės, tos asmenybės. Na, o ką bandysim, tai reiks bandyti kažką, ko nesu dar bandęs. Taip, taip, tai viską pamatysime ir ačiū Jums Vidui už pokalbį. Tikiu, kad klausytojai išgirs Jūs jau šį šeštadienį, dainuojant dainą Aš esu vėliava. Tai, o Jums žiūrovai primenu dar, kad Tokio vasaros olimpinės žaidynės prasidės jau visai netrukus, tai yra Liepos 23-ąją, ir jas transliuos TV3 žiniasklaidos grupė. Jūsų patogumui net per kelias platformas, tai yra per kanalus TV3 ir TV6, per naujienų portalą TV3 LT ir per internetinę vaizdo platformą TV3 Play. Nuo šiandien linkiu Jums gražios dienos, iki.